aš kaip Versios Lietuvos atstovas, kaip šiek tiek atstovaudamas vyriausybinį sektorių, iš tikrųjų labai džiaugiuosi, galėdamas ir turėdamas tokią garbę prisidėti prie šito gražaus renginio. Apskritai Versli Lietuva yra ta institucija, kuri skatina verslumą Lietuvoje, kuri dirba su startuoliais. Mums labai svarbu kiekviena proga prisidėti, paskatinti, pagelbėti tokioms pat gražioms iniciatyvoms, ypač kuriuose jaunimas realizuoja savo idėjas ir bando. Tai iš tikrųjų, remsim tokias stovyklas kaip Changemakers ON. Kai tu turi kažkokią savo idėją, vėlgi gauti atgalinį ryšį iš kitų žmonių yra labai galo svarbu. Ypatingai kalbant su tenės problemas, tu turi turėti tokį, gauti gilų supratimą, kokia ta problema, kodėl tu ją būtent nori spręsti. Ir tam irgi reikia labai laiko. Ir tam reikia žmonių, kurie tą padėtų suprasti. Tai aš dėl to galvoju, kad renginiai, būtent kuriuose žmonės tikrai atsiduoda tam reikalui, manau, ir sukuria didžiausią vertę tokio renginio.